Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Lietuvos siena daugiau kaip 1500 kilometrų vingiuoja per pelkes, miškus ir brūzgynus. Nelegalai, cigaretės, narkotinės medžiagos. Per metus pasieniečiai sulaiko kontrabandinių prekių už 30 milijonų eurų. Pasienio sargyba. Realybės drama iš Lietuvos pasienio. Laida kuriama bendradarbiaujant su Valstybės sienos apsaugos tarnyba. Šiandien laidoje Pasienio sargyba. Tik pažiūrėkite, gaudynės miško keliuku tuoj baigsis didžiuliu laužu. Nuo pasieniečių sprukęs kontrabandininkas įkalčius naikino padegdamas savo automobilį. Sušlapę ir sušalę pareigūnai pasalą nusikaltėliams surengė pelkėje. Jie čia kažkaip prieina, supranti, numesta, va ten krūmus. Jūsų dėmesį narkotikų paieškų operacija Kauno rajone. Bus įdomu. Bėgęs nuo pasieniečių, kontrabandininkas atsitrenkė į medį. Mitai ir tikrovė. Kur atsiduria tūkstančiai tonų konfiskuotų kontrabandinių cigarečių? Taip pat laidoje unikalūs pačių pasieniečių filmuoti nusikaltėlių gaudynių kadrai. Visai kaip filme Greiti ir įsiutę. Link Šalčininkėlių važiuoja! Ne, pala. Davai, vykis. Šok. Varėnos rinktinė Barausko užkarda 13 valandų 30 minučių. Tik pažiūrėkite, gaudynės miško keliuku tuoj baigsis didžiuliu laužu. Kelyje ties Dubičių kaimo patruliavę pareigūnai prasilenkė su įtartinu automobiliu Audi A6. Pasieniečiai šoko vytis mašinos po to, kai pamatė, kad jo salonas pilnutėlis kartoninių dėžių. Audi vairuotojas stabdomas nė nemanė paklusti. Padidinęs greitai jis nurūko Panočių kaimo link. Gaudynės baigėsi štai čia, miško masyvo žvyrkelyje. Audi A6 vairuotojas nesuvaldė automobilio ir nuslydo į griovį. Netrukus mašina įsidegė atvira liepsna. Gaisro židinys automobilio viduje, todėl įtariama, kad mašiną padegė pats vairuotojas, bandydamas naikinti nusikaltimo pėdsakus. Vyras, kaip įtariama padegęs mašiną, netoli ten nubėgo. Pasieniečių buvo sulaikytas už kelių šimtų metrų. Įtariamasis jau ne kartą su kontrabandinėmis cigaretėmis įkliuvęs 35 metų vietos gyventojas. Liepsnojantį automobilį užgesino Varėnos ugniagesiai. Mašina ir dalis kontrabandinių cigarečių krovinio sudegė visiškai. Į pareigūnų rankas pateko 3000 pakelių cigarečių NS ir Fest, pažymėtų baltarusiškais akcizo ženklais. Dalis šių pakuočių taip pat apdegė. Vilniaus rinktinė Žagunio užkarda, 9 valanda. Valstybės sienos apsaugos pareigūnams su nusikaltėliais neretai tenka žaisti katę ir pelę. Na ir važiuokit visą laiką tiesiai, atvažiuosit sankryžą, po kairę matysit sieną, po dešinę ten į kirtavietę keliukas, ties tą vietą susisieksit su pakalniu. Ir mums jį reiks pasimti, ne? Reiks viską pasimti, ir dėžės pasimti, ir pakalnį pasimti. Supratau, tada važiuojam. Ir nuotraukas padarykit. Čia nėra kažkaip tolokai važiuot, matau, po kairę. Nu, ten yra griovys, bet nesu šituo džipu. Taip nutiko ir šį kartą. Miške, pelkėtoje vietovėje aptikę kontrabandinių cigarečių krovinį, 3 dėžės rūkalų, pasieniečiai nusprendė surengti pasalą nusikaltėliams. Nepabūgę žvarbaus lietaus ir tyvuliuojančios pelkės, pareigūnai įsitaisė laukti kontrabandininkų. Čia bandėjai pereiti šitą pusę? Čia vieta tokia siauresnė. Jie čia kažkaip prieina, supranti, numesta, va ten krūmus. Nu. Bet kaip eina per vandenį iš toli, turbūt brenda viso. Pėdsakų nėra ant kranto.
Nu, kaip ir nesimato, šiandien palijo normaliai. Tai va. Nesimato. O kaip man paskui peršokti? Tai va čia, va šitoj vietoj maždaug, aš ten rastelį tokį mačiau, mes jau to. Nu. Tai gerai, nu aš tu fotkinsiu. Čia 3 būlį ir ten vieną. Toli tau nešti? Nu ir netoli, bet šitas. Operacija truko beveik parą. Tačiau brangaus krovinio niekas taip ir neatėjo pasiimti. Gal jautė, kad jų nelegalų krovinį aptiko pasieniečiai. O gal neįstengė įvažiuoti į pažliugusį mišką. Ta diena lijo ypač gausiai. Mes fainai, žinai, kai netušiai guli, tai ten įdomu. Galėtų ir ateiti, ne? Ką? Galėtų ir ateiti. Ten sakau, būt savo, ten kažkas buvo. Čia, žinai, toj pusėje, arčiau Sakalinės, ne? Arčiau konio. Kažkur, nu. Kaip iš širvių atrodė garsas. Bet ten nebuvo paruošta, kažkas sakau, važiavo. Praškėjo. Paskutinį. Jie, suprantai, lietus kaip prasidėjo, gal 1,5 valandos buvo tyla. Baigęs lietus, girdžiu vėl. Užsivedė ir atgal. Taip ir nesulaukę nusikaltėlių, dėžės su cigaretėmis pareigūnai atgabeno į Varėnos rinktinės Gintaro Žagunio užkardą. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Kauno rajonas, 19 valanda. O dabar kartu su pasieniečių kinologais ir policija dalyvausime prevencinėje narkotinių ir psichotropinių medžiagų neteisėto vartojimo ir platinimo operacijoje. Pagrinde tikrinsim mašinas, kuriuose yra jaunimas aikštelėse. Taktika yra tokia, atvažiuojam, pasitikrinam transporto priemonę, kas joje yra, asmenys. Vizualiai pasižiūriu, kad nebūtų jokių aštrių, duriamų daiktų, kad šuo nesusižalotų. Ir vėliau leidžiam šunį tų medžiagų paieškai. Ir matysim, kaip seksis. Narkotikų paieškose svarbiausias veikėjas šuo. Apmokytas aptikti narkotinės medžiagas, kad ir kaip kruopščiai jos būtų paslėptos. Nu ką apie šunį? Tai yra vengrų vižlas, sociali medžioklinių šunų veislė. Pirmas ir vienintelis šiai dienai Lietuvoje tokios veislės atstovas, dirbantis pasienyje. Paruošimas trunka medžiagų, būtent šitų narkotinių ir psichotropinių medžiagų, tai iki 2 metų yra ruošiamas mokinamas, vėliau laikosi šuo kategoriją ir prasideda jo realus darbas. Štai ir pirmoji pareigūnų dėmesio susilaukusi mašina. Nuošalėje aikštelėje vėlai vakare stovinčiame žaliame automobilyje sėdėjo keli jaunuoliai. Šuo ieškodamas narkotikų apuostė kiekvieną automobilio kampelį. Šioje mašinoje jokių nelegalių medžiagų nebuvo aptikta. Kaip ir baigiam mūsų prevencinę priemonę, patikrinom vieną transporto priemonę ir 2 asmenys buvusias joje, kurie sukėlė didesnį įtarimą. Nieko nebuvo aptikta, nieko nebuvo surasta su tarnybiniu šuniu. Tai džiugina, kad mūsų prevenciniai priemoniai duoda rezultatų. Žmonės mato, kad vyksta darbas ir nevykdo tam tikrų veikų. Tai kaip ir viskas šį vakarą. Tačiau ne visi piliečiai sustoję aikštelėje tampa įtariamaisiais. Dažniausiai pareigūnai vos metę akį jau žino, ar asmuo gali turėti narkotinių bei psichotropinių medžiagų, ar jas vartoja. Varėnos rinktinė Purvėnų užkarda, 9 valanda. Jūs matote vaizdus nufilmuotus iškart po pavojingų gaudynių. Ką tik čia virė tikra drama. Nuo pasieniečių bėgęs nusikaltėlis, važiuodamas atbulas trenkėsi į medį, o pats spruko į miško tankmę, kiek kojos neša. Viskas prasidėjo nuo to, kad Dumblės miške pasaloje tykojęs pareigūnas pamatė miško keliuku važiuojantį įtartiną automobilį. Apie Audi A6 pasienietis nedelsdamas pranešė kolegoms. Įtarėm, sakau, kad jinai veža kontrabandą šitą mašiną. Nes, sakau, mūsų vienas buvo žmogus stebėjo visą įvykį, o mes jau turėjom užduotį sustabdyti jau šitą mašiną važiuojančią. Ir tai kaip vyko iš priekio atvažiavo?
Jo, jinai šitas, mums tiesiai, mes suvažiavome šitą kelią, tai tiesiai mums stačiai va, į mus jinai važiavo šitą mašiną. Paskui pamatėmas, sustojo ir davė va atbulinį. Susisuko. Ir tada važiavo labai greitai, už tai nesuvaldė mašinos ir atsitrinkė į medį ten. O paskui vairuotojas ką padarė? O paskui vairuotojas iškart dureles atsidarė ir į kojas, taip užsidengęs veidą, nulėkė. Va šitą va keliuką va tiesiai, kur mes įėjom, tai čia. O va tą rankinį jisai pametė čia nas šveitį. Vairuotojas prieš pareigūnus dangstėsi veidą, bijodamas būti atpažintas. Juodas, aukštas, Jo. Su juodom treningo kelnėm, aukštas, skūda. Netrukus buvo iškviestas kinologas su šunimi. Deja, įtariamojo pėdsakai nutrūko. Bėglį miške, kaip spėjama, pasiėmė bendrai. Nerado. Automobilyje pareigūnai rado 20 dėžių kontrabandinių cigarečių. O, kiek dėžučių. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vairuotojas sprukdamas nuo pareigūnų pakeliui išmetė daugybę daiktų, kurie padės jį atpažinti ir surasti. Tai net keli telefonai ir vairuotojo pažymėjimas, kiti asmeniniai daiktai. Įtariamojo mašinoje rastas ir štai šis mįslingas senovinis raštas. Gal šis kontrabandininkas istorijos žinovas? O gal jis ne tik nelegalias cigaretės gabena, bet ir prekiauja ir vertingais antikvariniais dirbiniais? Į visus klausimus atsakys ikiteisminio tyrimo pareigūnai. Pasieniečių filmuota medžiaga. O dabar dėmesio į ekranus. Ir negalvokite, kad tai kadrai iš filmo Greitai ir įsiutę. Tai pavojinga realybė, su kuria valstybės sienos apsaugos pareigūnai susiduria kasdien. Aurimai, koreguok, kur jisai važiuoja, kai pamatysi. Pareigūnai persekioja visureigį, kuriame kaip įtariama gabenamas stambus kontrabandinių cigarečių krovinys. Matom džipą iš priekio mum. Džipas, ane? Dariau, jūs turgelį susukit. Šitą turgelį, tai reikia, už tai ten turėtų važiuoti keliu, per turgelės linkšit. Gerai, supratom. Dariau, blokuok. Viskas, yra džipas. Dariau, blokuok kelią, grįžk atgal. Vejame džipą prieki Škodą sidabrinę. Džipas juda link Šalčininkėlių nuo Akmeninės. Turgelių. Link Turgelių. Greitis, pavojus, adrenalinas. Staiga persekiojamas automobilis pasieniečių akivaizdoje nuvažiuoja nuo kelio ir vos neapsiverčia. Link Šalčininkėlių važiuoja. Ne, pala. Davai, vykis. Tu, šok. Dar vienos gaudynės. Apie 2 valandą nakties Varėnos rinktinės Kalvarijos užkardos pasieniečiai stabdė ką tik iš Lenkijos įvažiavusi automobilį BMW X5 vokiškais numeriais. Tačiau jo vairuotojas nestojo, padidino greitį ir nulėkė į Lietuvos gilumą. Tamsoje pavojingai manevruodamas bėglys dideliu greičiu važiavo Vištyčio link. Prie miestelio pasieniečiai ant kelio patiesė vadinamąjį ežį. Jį pervažiavęs BMW X5 nulėkė toliau. BMW X5 pradurta padanga nuvažiavo dar apie 2 kilometrus. Po to vairuotojas staiga sumažino greitį, iššoko iš važiuojančio automobilio ir leidosi bėgti. Bėglį netrukus pasivijo pasieniečiai ir sulaikė surakino antrankiais. Paaiškėjo, kad tai teisės vairuoti neturintis 55 Tauragės rajono gyventojas. Įtariamasis bėgo ne šiaip savo. Prabangus visureigis prieš 3 dienas buvo pavogtas Vokietijoje. O šiame vaizde pareigūnų kameros užfiksavo, kaip persekiojamas nusikaltėlio automobilis padaro avariją.
Vilniaus rinktinės sandėliai, 9 valanda. Kasmet Lietuvoje sulaikoma apie 2,5 milijono pakelių kontrabandinių cigarečių. Tačiau kur dingsta nelegalūs rūkalai? Sklando kalbos, kad gal šias cigaretės pareigūnai parduoda. Atėjo metas išsklaidyti mitus. Kriminalinių procesų kontrolės organizavimo valdybos viršininkas Donatas Škarnulis patvirtino, kad anksčiau sulaikytas cigaretės valstybė iš tiesų parduodavo. Sulaikomos cigaretės yra sandėliuojamos pas mus tarnybinėse patalpose, kurios yra saugomos ir vėliau priėmus tam tikrus procesinius sprendimus, jos yra sunaikinamos. Tai jeigu dar kažkada prieš daugelį metų jos būdavo ir paleidžiamos į apyvartą ir jas būdavo galima nusipirkti, tai dabar yra priimti tokie sprendimai ir jau gan ilgą laiko tarpą, kad sulaikytos cigaretės yra naikinamos. Ir paprastai jos naikinamos dviem būdais – kompostavimo arba jos yra deginamos katilinėse. Kontrabandinės cigaretės kaupiamos valstybės sienos apsaugos tarnybos rinktinių sandėliuose ir kartą per ketvirtį vežamos naikinti. Visą procedūrą nuo pat pradžios iki pabaigos akilai stebi ne tik pasieniečiai, bet ir kitų tarnybų, muitinės, valstybinės mokesčių inspekcijos atstovai. Kroviniai sunaikinimo vietą lydi ginkluoti pareigūnai. Atrinktos, sakykime, cigaretės, kuriuose priimti sprendimai, jos yra paimamos, vežamos iš mūsų sandėlių į įmonės, su kuriamis sudarytos sutartys ir pristatomos ir ten yra naikinamos. Komisijos nariai stebi visą tą procesą, vežant nuo mūsų sandėlių iki naikinimo vietos, tos cigaretės yra lydimos mūsų pareigūnų, kurie jau užtikrina saugumą, kad cigaretės nebūtų neteisėtai, sakykime, perimtos nusikaltėlių. Paprastai mes per metus, paskutiniuosius metus mes taip sulaikome nuo 2 iki 2,5 milijonų pakelių cigarečių. Na ir, sakykime, ten gali būti metai iš metų persidengime, bet paprastai mes per metus sunaikiname apie 2,5 milijono pakelių cigarečių. Vienu metu gali būti, sakykime, vežama apie 300 dėžių, 400 dėžių, tai jeigu pakeliais čia sudarytų kokie 150 tūkstančių, 200 tūkstančių pakelių, priklausomai kur kokiuose padaliniuose. Jeigu dabar grėsmių mes prie Rusijos sienos tokių neturime, tokių didelių kiekių nesulaikome, pagrindė yra sulaikoma pasienyje su Baltarusija, tai ten, sakykime, tokie kiekiai yra didesni. Visos kontrabandinės cigaretės virsta pelenais arba yra sumalamos, o po to panaudojamos ūkyje. O štai sunaikinimo procedūros kaina pasirodo yra juokingai maža. Ten, aišku, procedūriškai jos ten kompostavimas ten su tam tikromis medžiagomis, nepasakysiu tiksliai kokomis, bet jos yra tiesiog sumalamos, gaunama žaliava, kurio tiesiog naudojamos kitur praktinėje veikloje. Tos kainos, jeigu kalbėti, o kiek čia kainuoja tas sunaikimas, nes kitą kartą irgi pasigirsta, kad valstybė sulaiko cigaretės dar ir pati naikina, tai išties kainos tikrai nėra didelės. 1000 pakelių sunaikinti kainuoja €0,5. Tai ar ten bus sukompostuota, ar su katilė sukūrenta, tai tokios kainos yra. Ko be šviesų važiuojat? Ai, laukia tikrai. Nuovargis. Vilniaus rinktinės Gintaro Žagunio užkarda. 23:30. Jau netrukus vidurnaktis. Pasienyje ramu. Tik staiga pareigūnai pamato be šviesų važiuojantį autobusiuką sukėlusi įtarimą. Būtent taip dažniausiai elgiasi nusikaltėliai, kai tamsoje stengiasi likti nepastebėti. Labas vakaras. Labą vakarą. Pasienio tarnyba. Dokumentus turim? Taip. Nu, parodom. Ar nėra kokių nors čia? Ne, iš miške, kad. Dirbam, turim leidimą viską. Čia miške dirbat? O iš kur patys esat? Iš visur. Iš visos Lietuvos. Gerai, bagažinį atidarykit.
Matyti, aš taip blogai matau. Ko be iš visų važiuojat? Ai, Laukia, tipo. nuovargis. Dokumentus turim? Turim. Ten? Čia ką turit? Šiukšlės, nenorim miškai išpeis, mes tvarkingi esam, į konteinerį galim. Saunuoliai? Taip. Kažkoks labai ramus. Turėjai dokumentus? Pavargęs. Ar turėjai dokumentus? Parodai. Pavargęs. Nuvarginom šiandien. Daugiausiai dirba žmogus. Šį kartą tai tik nuo sunkaus darbo pervargę medkirčiai. Pasieniečiai su vyrais atsisveikina palinkėję gero kelio ir priminę, kad naktį nepamirštų įsijungti automobilio šviesų. Paaiškėjo, kad vyksta brigada medkirčių, kurie dirbo čia netoli Stakų kaimo, kirto mišką. Leidimus būti valstybės sienos apsaugos zonoje turėjo, mes dokumentus visų asmenų patikrinau, taipogi turėjo, asmenys iš Šiaulių. Kiek žinia, tai mūsų Dieveniškių Kilpoje nemažai tokių brigadų iš visų Lietuvos kampelių.